Taip, labas visiems. Pirmadienis dar dirbat, mes dirbam. Tai dabar čia iš tikrųjų ir motivacija, ir mano tai naujai komandai, kur dabar ir tenai įmonė. Noriu pasakyti, iš tikrųjų kreipiuosi dabar čia daugiau į tave, o tai Alą, į ten Virginijų. Ir taip užrašyta, kodėl? Kai kuri sistema, tai yra ta cikla, sakykime, ne, kaip ten, duplikacija, tik tai yra vienintelis kelias, kaip sako, ta franšizė, ne, tu sukuri visą tą verslo modelį, ką aš apmokau, strategiją sukurti ir verslo modelį. Ne kažkokius pardavimus ištraukti iš konteksto, pardavimas, marketingas, įpakoti, ar kaip sakai, pakoti, ne, sukurti, arba dar kažkur produktą, tai yra reikalingi dalykai, bet iš esmės dideli pinigai ir dideli tikslai pasiekiami kuriant būtent tos ciklus, būtent to tokį modelį sukurti, kaip verslo modelis. Šitą puikiai moku. Ir turėdami strategiją. Todėl visi pralaimės, jeigu galvos tik tai čia ir dabar, ten gauti, parduoti, svarbu išgyventi. Tiesiog tai yra, nu, nėra strategijos. Ir dabar kaip įdomi yra, žiūrėkit kaip yra, čia sunku labai protų suvokti. Tarkim, va dabar mes dabar, ką aš motyvuoju, Salą, Virginijų, tave, mes dabar jau turime 30 žmonių. Nu, kiek 20, bet ten dar kiti. Jau turi, man atrodo, jeigu tikslas mano kitais metais ten įdarbinti, aš būtent įdarbinimo to laikau, įdarbinti, tarkim, 2000 žmonių, kurie uždirbtų kiekvieną mėnesį. Tai atrodo, jeigu mes turime dabar 20 žmonių, tai jeigu čia 2000, nu tai kiek mes nuėjom kelio? Nu tiek kažkur, ne? Vat, pavyzdžiui, tiek 20 žmonių. O norim 2000, nu aš noriu, čia kiekvienas savo tikslus. Ir atrodo, tai kaip? Taigi čia reikia dabar, jeigu mes 20 žmonių surinkam, sakykime, per mėnesį, tai dabar logiškai mąstant, tai jeigu neturėti strategijos ir nemokėti kurti ciklus, tą uždaryti, tą duplikacijos, tai tada kiek užtruks mums gauti 2000 žmonių įdarbinti? Jeigu mūsų mėnesį užtruko surinkti 20. O, čia dar baisu neskaičiau, 210 mėnesių, 100 mėnesių. 100 mėnesių, tai čia maždaug... 8 metai. 8 metai. Ir va taip suknistai veikia kompanijos. Ir mane aš nesuprantu, kai žmonės dirba 10 metų ir pas juos 300 žmonių, ar 500 žmonių, ar pardavimai kažkokie, nieko aš dar ateityje. Kada? Ant pensijos? Nu, čia nesąmonė, turėjau draugai, kad tai jūs turi suprasti. Nu, jeigu pas mane mokinsite, suprasite. Bet šiaip stengitės, aš atiduodu, va dabar dovanų. Kai jūs sukuriat modelį verslo, franšizės, ar ciklą, ar duplikaciją, tai yra tą modelį, būtent kaip veikia, tai yra nuo A iki Z ir grįžta, mes sukūrė modelį ir mes nuėjome jau pusę kelio. Jūs suprantat? Padarydami va tiek, mes jau padarėm pusę. Mums nereikės tiek pastangų, kiek 8 metai, mums nereikės 8 metų. Mums reikės pusantrų, nes yra viskas sukurta. Ir va todėl yra motivacija visiems jums, kad mes padarėm pusę kelio, tu įsivaizduoji, iki 2000 žmonių. Pusę kelio, jau dabar. To, kad yra sukurta, nu mes dar kūrėm, tobulinam, aišku, bet principą mes dabar aiškiai žinom, kad sukurdami tai, mes nueisim pusę kelio. Nors atrodo nelogiškai, kad pusę kelio yra 1000 žmonių. Bet ne, sukurti šitą dalyką. Ir kai jisai nėra sukurtas, tai dar reikės visą gyvenimą eiti link tikslo. Tai va todėl, draugai, su tokiais palinkėjimais pirmadienį, kad nesipalaiduotume. Viskas, ačiū, su jumis buvo Virginijus. Iki.